Labą rytą tariu mūsų žiūrovams ir žinoma studijos svečiams. Tai labai jausmingas duetas Sensual Duo Marko Leruso ir Aurelija Matulevičiūtė. Labą rytą. Good morning. Labas Lietuva. Tai akordeonininkai, kompozitorius, muzikologas, dirigentas, taip pat ir Aurelija turi dirigentės statusą. Bet pradėkime nuo jūsų pradžios. Marko kilęs iš Italijos, jūs, Aurelija, lietuvaitė, bet taip pat gyvenate Italijoje jau daugiau nei 1,5 metų. Tad kokia jūsų dueto istorija? Kaip jūs susipažinote ir nusprendėte savo muzikavimo atvežti ir Lietuvos klausytojams? Kaip muzikantus, mes vieną kartą vienas kitą žinojame jau senai ilgą laiką. Ir atvykus į Italiją, aš norėjau gauti džiazo improvizacinių žinių, kadangi Marko šioje srityje yra tikras profesionalas. Tuo tarpu Marko buvo įdomu groti su manimi, nes mano yra labai atviras požiūris visoms muzikiniams naujovėms. Ir mes pradėjom kartu groti, pamatėm, kad mums puikiai sekasi. Kalbant apie muzikavimą ir repertuarą, su kuriuo keliausite po Lietuvos kurortus, Druskininkai, Nida ir Palanga, šių kurortų svečiai ir gyventojai išgirs jūs rugpjūčio 27, 28 ir 29 dienomis. Tad, na, gal Marko pasakys daugiau apie patį repertuarą, tai bus daugiau eksperimentinė muzika ar daugiau klasikinis repertuaras? Una domanda per te. Sì, buongiorno. Se tu puoi dire, il nostro repertorio è più classico o più sperimentale? Ma Sensual Duo è l'idea di un progetto. Sensual Duo era idea, progetto. Il repertorio non ha, diciamo, una direzione così standardizzata. Il nostro repertorio non ha una concreta scrittura. La cosa che posso dirti è che affrontiamo tanti repertori. Mes galime pasakyti, kad turime didelį ir platų repertuarą. Sicuramente in chiave sperimentale. Bet labiau eksperimentalų. Dove riusciamo a creare, o ci proviamo, delle sonorità in acustico con due fisarmoniche. Grojame ir akustiškai dviem akordeonais. E usiamo anche l'elettronica, il supporto elettronico. Ir naudojame elektroniką. E quindi spaziamo dalla colonna sonora del cinema alla musica classica a Piada Astor Piazzolla fino a composizioni che ho scritto io appositamente. Tai kad mūsų repertuare jūs galite rasti ir muziką filmams, ir tango, Marko Leruso kūrybą, elektroninę muziką, visko kiekvienam klausytojui pagal poreikius ir skonį. Kągi, Marku, užsiminėte apie muziką filmams, tai žiūrovams išduosiu ne jokią paslaptį, o tikrų tikriausią faktą. Turbūt puikiai atsimenate filmą Gyvenimas yra gražus, Beninio filmas, ir jam būtent muzika įgrojo ir Marko Leruso, tai būtent akordeono skambesys, autorystė, muzikavimo priklauso Marko. Ką davė jam ši patirtis? Galbūt inspiravo ir daugiau kurti kompozicijų būtent kino filmams? Aš manau, kad taip. Marko, la tua esperienza in filmo, che ti ha portato? Beh, sicuramente mi ha portato, prima di tutto, lavorare con un grande compositore. E noi qui in Lituania conosciamo Nicola Piovani per La vita è bella, ma lui ha scritto tantissime colonne sonore. E anche vedere il rapporto che c'è con Roberto Benigni
per un artista giovane è sempre importante, perché si può studiare tanto, però quello che si impara sul campo con l'esperienza è un qualcosa che non ha prezzo. Čia tiek daug kalbėjo, iš tikrųjų sakė, kad kiekvienam, ypatingai jaunam artistui, yra labai svarbu groti, kadangi Nikola Piovani yra net sukūręs muziką, ne tik tai gyvenimas yra gražus, bet daugeliu filmų. Ir tai yra nepakartojama patirtis. Sì, è una sensibilità che è difficile spiegare, soltanto stare a contatto con queste persone che si imparano tante cose. Tai, ką jau tai yra labai sunku nupasakoti, nes vien tai, kad tu esi šalia tokio žmogaus, tas jausmas lieka visam gyvenimui. Tokio jausmo, Aurelija, ar jūsų gyvenime būta, bent jau kai praėjusiais metais berods Stevenas Tyleris kartu su Aerosmithais viešėjo Lietuvoje, svečiavosi, na, jūs tikrai drąsiai priėjote ne vieno su savo ištikimu palydovu akordeonu ir sugrojote jam dainą Crazy. Ir kitą dieną jau buvote jo koncerte, čia tokia visiškai spontaniškas planas, kas tai buvo? Žinot, mes tuo metu kaip tik filmavome visiškai nespontanišką paruoštą Crazy muzikinį klipą, nes Aerosmithai buvo mūsų Vera Primavera grupės mėgstami atlikėjai. Mes ruošėme jų kūrinį, žinojom, kad jie koncertuoja ir taip gavosi, kad jie visiškai tuo metu buvo netoli nuo mūsų. Ir mes pasinaudojom tą puikią galimybę, bet visiškai nesitikėjom, kad jiem tai patiks, kad jie mus pakvies groti kartu. Tai taip pat turbūt neįkainama patirtis ir nepaprastai potyriai. Na, bet tų tokių potyrių tikrai tikiu gausite ir susitikę su lietuvių publika, tai darysite ne pirmą kartą. Na, žinau, Druskininkose berods pirmą kartą koncertuosite. Tad, Marko, kaip jums atrodo lietuviška publika? Atvira, nuoširdi, šalta, šilta? Marko. Sì. Il pubblico lituano, secondo te, è caldo, non caldo? La cosa che mi affascina tanto del pubblico lituano è un pubblico che sogna. Kas jį gerąją prasme stebina, kad mūsų publika yra svajojanti. Voi venite considerati un po' gli italiani dell'est, no? Mes vadinami Pabaltio Italis. Però la grande differenza è che noi siamo più estroversi, noi italiani, no? Galbūt skirtumas yra tas, kad jie italai yra šiek tiek atviresni. E invece secondo me voi avete lo stesso molta profondità di animo, però lo interiorizzate di più. Cioè quando vedo le persone che ci ascoltano ai concerti, vedo le persone che proprio si godono questo momento nella loro interiorità. Kad mes turime taip pat gilias emocijas, bet jas išgyvename labiau viduje. Ir kai Marko mato klausytojus mūsų koncertuose, jie klauso. Svajojančius. Taip, taip. Questo è molto affascinante. È molto affascinante. Labai jausmas, kuris stebina gerąją prasme. Na kągi, belieka palinkėti jums puikių koncertų ir tik priminsiu mūsų žiūrovams, kur galite šį jausmingą duetą Sensual Duo išgirsti. Druskininkai 27 rugpjūčio, Nida 28 dieną ir Palangoje pasirodys Sensual Duo 29 dieną. Aš dėkoju jums šįryt ir būtinai likite, mėlyje žiūrovai, kartu su manis.